Sveiki, bičiuliai, šiandien esu prie upių tėvo Nemuno ir bandysiu čia šį vakarą ir kitos dienos rytą gaudyti salačius. Žiūrėsiu, kaip seksis, žinau, kad čia duoda smalas, tikrai neblagų salačių, tikrai didelių, stambių. Ir ką, ir bandysim čia juos gaudyti, nežinau, kaip seksis, kažko labai nesitikiu, gali būti iš vis tuščiai. Tai vat, pažiūrėsim. Nemunas, salačiai.
Nu, pirmas žuvis. Toks visai neblogas išrys. Pasišiaušęs. Išriokas. Vakarinis. Blok. Dar pirštai dūrė blevą. Kraujas mėga mišė. Šimikį šmakė ant cukrius. Užsidėjau sidabrinę cukrę, sakau. Ką, šarčiau čia pakmėtysiu. Kažkokios antys. Kai kalė, čia palia pat krantą. Geras. Cukrė tai buvo foksą. Kokį čia jį čia buvo. Tokia. Ne, mano krantas čia kažkoks toks nelabai koks palapinį statyti status. Plius ten, kur turėjo būti rėva, pasirodo kažkoks sėklius, sala, nesuprasi. Tai vat. Tokios takelės. Upė keičiasi. Vanduo nuslūgęs, čia kaip buvau gegužės 26. Buvo vandens kokį pusę metro daugiau. Jei ne visas metras. Tai va, trūksta vandens, upė nusekus, atsivėrė, va, sakau, salos, savo rėvas, tos, prie kurios daužės, iš tikrųjų net ir nerandu, kažkur išnyko, nunešė gal vanduo, gal jos net nebuvo, gal čia ta sala, neįsizduoja, bet va, 10 valandų. Einam dar pamėtysiu iki kokių, ką žinau, 11, pusė 12, kol jau konkrečiai sutems ir tada kelsimės anksti, nežinau, 3.30, trečią kokią ir bandysim vėl spiningauti, ne mane. Rytas, 4 valandos, ryto kelimės ir varom gaudyt to salačio, kurio čia atvažiavom. Rūkas, virš Nemuno, pažiūrėkite, eikite savo. Vien dėl šito vaizdo buvo vertė atsikelt anksti. Sakiau, trečią gal neskersiu. Bus jau per daug žiaurų, vis tiek reikia palsėti, atostogas nenusivaryti,
iki rankenėlės. Na ką, čiumpam meškeres ir varysim. Mėguojas šitam brzginė visai niekam. Nieks nebuvo atėjęs. Nieks brėdis, dar koks biesas. Nipeliukai po togi palapinė nešmirinė. Tai davė pamėgoti. Nežinau, geras 4 valandas. Gerai, visio, mažiau kalbų, daugiau darbų, čiumpam kuotar prie vandens. Turiu kažką. Aha. Salatį. Ir tiek. Ai. Na. Kavinsi. Bet tai kiek jėgos? Čipokas toks. And keeps blizgas. Nemuninė lydeka. Super.
prisėdu palapinį. 6 ryta. Blemba, kaip šalta eina, sako. Tokia drėgmė per kaulus eina. Sakau, pasidarysiu arbatėlės. Miškėlį atsigersiu, žiūrėsiu. Kaip savijauta, jeigu pagerės, tai jis toliau žiūrėti. Per rasą plikom kojom kinkom braidyti kažkaip. Malonumą mažai. Rūkas kaip stovėjo, taip stovi. Nieko nesimato. Balta, balta, net kitas krantas. Tik kontūras kažkoks. Tai va, tai šaušo, prasigėdrija. Matau, ten toliau dar vienas žmogus mėto. Tai va, tokie rezultatai. Vienas ešerys, viena lydeka. Salačio ne viena, nors išėjimų mačiau, bet ne tiek daug, kiek praeitą kartą. Tai va, tai tą salą iš viso nepeškom gali praeiti. Blitkelnės turėčiau, tai nubryščiau ir tada ten toliau giliau pasiekčiau. Tai va. Bet nei laiko turiu, nei britkelnių. Tai va. Tai va, tai va, tai va. Ir dar vienas va. Tai tokia žvyba ir būtų. Nežinau, sėkminga, nesėkminga. Tai, ko važiavau, nepagavau. To, ką nenorėjau pagauti, pagavau. Gerai, ką. Tris valandos žygio atgal į autobusą stoti. Į Nemuną vis dar galvoju sugrįžti, tai čia dar ne paskutinis mūšis. Manau, pagausime tą salatį. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.